Labai svarbu suvokti, kai jūs ar dirbote įmonė, ar vystot projektus, ar tai santykius, tai visur veikia. Nu, paimsiu kažkokį pavyzdį, tokia suprantama visiems. Nereikia gydyti simptomus, nereikia gydyti pasiekmes, reikia gydyti ką? Lygą. Jeigu sveikatą, bet kai mes įmame verslą, visi ką daro, bando greitai išspręsti verslo problemas, simptomus. Nėra pardavimų, reikia padidinti. O kodėl jų nėra, gyliai kapsyti, todėl reikia, kad verslas, šeima, santykiai, žmogus būtų sveikas. O pasveika verslą yra geri rezultatai. Ir vat aš kada ateinu į kažkokią tai įmonę ar kuri savo, aš dirbu tik su priežastim, tik su, kad būtų sveika, santykiai sveiki, o negydau. Ir todėl man visada nekenčiau tų visų nesąmonių, tokių, kas sužadink aistrą, išblėsiuose santykiuose, visus ten tos sekšopus, gėlytės, rožytės. Jeigu pas tave sveiki santykiai, jiems nereikia jokių tablėčių. Jeigu tu nekenčiu visokių tokių dietų, numes chvorių, tabletės nuo ten, nežinau, ko ten, kūdumo ar storumo, ar kažkas arbatos, tai yra simptomai. Tai reikia gydyti patį žmogų, pačią problemą. Reikia dirbti su vidumi ir kai sveikas organizmas, kai sveika kompanija, sveiki santykiai, jums nereikia jokių tablėčių. Reikia suprasti šitą. Bet žmonės dažniausiai ateina būtent su simptomais. Nenori keisti savo gyvenimą iš pagrindų, nenori keisti savęs iš pagrindų, pakeis save, nes tada viskas pradės gerai. Sektis, vykti. Jie sako, pasakyk, kaip pusidaryti babkių, padaryti, kaip suviliuoti moterį, kaip čia man spręs dabar. Trūksta apivartinių, nepavyksta, bet toj, nieko nebus toj. Reikia gydyti visą organizmą, visą sistemą.